pradėti. Veikla yra, uždirbi gerą, mama yra, šeima yra, vyrs yra, visko užtenka, kas su tavim negera. Atėjom klientis ir galėjom kalbėti apie tokius gilesnius klausimus. Man viskas ir tvarko, aš grįžtu, motyvuota, energinga, pasikrovus, viskas gera. Bet jeigu jau yra ta diena, ką reik visą dieną šnekėti apie orą į bitės, apie onutę, stasėlį, kaip gyvena, viskas, aš grįždavau tokiu vienintelis irgi būtų buvo paimti, uždaryti ir ėti naują. Tai labdien, brangų žiūrovą, šnekėjom su Vaida prieš tai, kokį čia tarmę kalbėsim, bet kadangi Vaida ir iš Plungės kėlus, šiuo metu gyvena Reitavį, sakom žemaitišką. Tai labs Vaida. Labas. Žinok, aš tavim pristatysiu tiek, kiek pati žinau apie tai, o jeigu kažkom pamirštu, pridėk. Tai šiandien kalbinam Vaidą Petrikausken ir dėl ko man labai įdomu su tavim kalbėtis, dėl tau pokyčių. 9 metus Vaida turėjo sėkmingą verslą, jie galėjom taip sakyti, arba kaip čia, grožio specialistai buvo. Taip, savo veiklą. Savo veiklą. Ir po 9 metų pakeitė visišką gyvenimą. Išėjo į niekur. Į niekur. Tai ar galėtum papasakoti, kaip iš tos grožio specialistais tau gėmė mintis į numerologiją nuėti, turėti savo studiją ir konsultuoti žmonės? Oi, moko pradėti. Kas įvyko prieš teik laiką? Viskas buvo gera su ta veikla, dirbti žmonėm man pateka, kurti ton jaukomą, ton atmosferą man pateka. Tik paskutinius metus tiesiog aš pradėjau nebejausti tuo džiaugsmą savį, kad pareini iš darbą ir kad fainai ir pradėjai sekinti. Ir aš pradėjau ieškoti klausimų, kas su manim yra. Nes atrodo, veikla yra, uždirbi gerą, mama yra, šeima yra, vyrs yra, visko užtenka, kas su tavim negera. Tai ir vis laiką dažniausiai manim tokie klausimą pradėt prieš gimtadienis. Beje, Vaidas gimtadienis netrukus. Simboliška. Tai aš galvoju, norėk mums kažkokios analizės, į ezoteriką vis laiką jau kažkaip nuo vaikystės, man ten linkdavo tokie mistinė dalyką, o kodėl, o kas ten yra, apie žvaigždės ir mėnulius. Tai aš galvoju, užsisakysiu analizę. Aš ten rasiu visus atsakymus ir man bus aišku. Negavau aš tos analizės, nes anos reikėjo laukti apie pusę metų gal, iš katros aš norėjau. Tai vakar skrolinu ir aš nežinau, ką aš nusipirkau kursus, kad išmokčiau pati. Pradėjau gilintis, informacijos iš tikrųjų buvo daug. Čia numerologija. Jo. O tų atsakymų man, kaip žmogau, reikėjo vakar. Bet nieko, gilinaus, žiūrėjau, analizavau savo gyvenimą, patirtis, visas pamokas. Ir aš supratau, kad aš per gyvenimą esu vedama biškį toliau. Ir aš turiu paleisti tom, ko dariau ir daryti panašiai, kaip ir tom patį, tik gilesnių lygmenių. O galiu paklausti, tai reiškia, tavo karjeros metu tau kėlė mintis, kad kažko reikia domėtis, nes nebetenki, nebeteik džiaugsmą. Taip. Nebuvo taip, kad pirmą metė visko ir pradėjai ieškoti. Ne. Ne, bet aš tada ieškojau ne tam, kad pakeisti, ne? Supratau. Aš ieškojau, kas su manim ir negera. Ir beieškodama aš atradau, kad čia viskas beveik ir gera, tik tu esi vedama biškį kitur. Kad reikia pradėti klausyti savo kūną ir jeigu, jau dūsti, ne? Nes ir ta savistaba, kada atėjom klientis ir galėjom kalbėti apie tokius gilesnius klausimus, man viskas ir tvarko, aš grįžtu, motyvuota, energinga, pasikrovus, viskas gera. Bet jeigu jau yra ta diena, ką reikia visą dieną šnekėti apie orą į bitės, apie onutę, stasėlį, kaip gyvena, viskas, aš grįždavau tokiu
Tai pokyčiai, kaip ir simboliška, tau ir vyka, ir studija pavadina pokyčių studija, ar ne? Jo, kad moteris nebijotų keistys. Labai gera, kad nebijot, nes baimė stabdo mumis nuo tų pokyčių. Taip, ir ton aš irgi turiu prasidirbti, tom pat aš esu išskaičius ir savo analizėje, kad mes turėjom iš tikrųjų daug tų baimių, katras reikia ir veikti. Tai vienintelis irgi būds buvo paimti, uždaryti ir ėti naują. Įveikti baimis, paleisti stabilumą ir išėti naują. Sveikin, bet labai atrodo ir baisė tų pačių, ir tie jaudinančia. Baisė buvo virmon. Dabar baisė nebėra. O tai kaip tu baimė perlipa? Ar gali kažkokį patarim gal duoti, gal žiūrmoms dabar kas nors, kas pat yra tavo situacijoje padėti ir kokį patarim galėtum duoti? Baimės nikap neįveiksi, kol to nepažiūrėsi į akis. Kol tu neliepsi. Tai skausmingai būdu. Daryk ton, ko bijai labiausiai. Va tonu daryk. Bet darima niek nebus. O kas atsitiktų? Kas atsitiktų, jeigu nepavyktų? Kas gal blogiausia atsitikti? Uždaug tokius klausimus. Kas? Juk jeigu tu dirba gera, ne? Pavyzdžiui, tu grožio srity klientų savo turėjai. Juk tu bet kada gali grįžti. Taip. O ar gali paklausti, vis tik aš jau spėju, kad esi drąsi asmenybė, nes ne visi išdrįst taip, ne? Ten 9 metus dirbi ir imti ir pakeisti. Apibūdink, kokia esi asmenybė drąsi. Čia gal kitim taip atrodo, iš tikrųjų, tai aš esu labai jautri. O drąsiai mane padarė gyvenimas tikriausiai. Aš net nežinau, tiesiog eiti ir daryti. Susitvarka čia, eini ir dara, nes tu nedarysi, tai nieks nepasikeis. Jeigu tu pats nieko nekeisi. Prisiemi atsakomybę, eini dara. Jeigu tu to labai tiki. Ne? O tai kaip tai pokyčiai dabar vyksta, kaip tu ar konsultuoji žmonės internetu, papasakok, kiek ta tau veikla ir kiek ant pakėta. Dirba tiesiog su žmonėm, ne grožio sferu. Ir kaip tau tas gyvenimas persiverti? Vis tiek su žmonėm, bet iš kitos pusės. Ar tu juos konsultuoji internetu, ar gyvai susitiks? Aš daugiausia dabar rašau asmeninis analizės raštu, kad galėtų susipažinti. Jeigu kažkas netinka, arba tu chaosas galvoje, ne, ir nesusidėliuoti ant tų minčių, ar ten laiką neto, ar dar kažkas, aš jums galiu pavesti. Tada konsultacija. Tada ir konsultacija, ne? Padedu išsigryninti, atsakyti į tuos klausimus, ne, kas yra neaišku. Ir kurų įrankį, kietą. Katras padeda susitvarkyti su programom, su tom baimėm, su tas įsitikinimas senas. O kas čia gal gali truputį išduoti paslaptį, kas čia šiuo momentu dar ir mokinus hipnoterapijos. Labai įdomu ir stipru. O gal galėtum žiūrovams papasakoti, ne visi žinom iš tikrųjų, kas ta numerologija yra? Ne mokslas. Tai yra ezoterikas sritis, tai iš gimimo datos yra kodai ir kiekvienas skaičius neš tam tikras žinutis apie tai, kokia tavo siela yra, ko yra atėjusi į šį gyvenimą, kokias pamokas yra atsinešusi iš praeitų gyvenimų. Ir tu per gyvenimą analizuodams, pasižiūrėdams savo praeitį, tu matai, kad taip ir vyksta. Ir tu žinodams informaciją gali keisti. Ar tu nori, kad būtų taip, kaip buvo, arba tu dara kryptį. Yra ir minusėnis skaičių savybės ir pliusinis. Ir tu jau pats renkys, į kokį posį tu nori judėti. Tai čia toks kaip ir neapčiuopiams dalyks ir gal kitiem net sunku suvokti, ar teka susidurti su kažkokiais negatyviais požiūrės. Pavyzdžiui, kad aš įsivaizduoju, jeigu turėjai savo studiją, ar teka susidurti su artimųjų kažkokiu pasipriešinimu, nes numerologija toks nelabai apčiuopiams, o grožio sferą turint savo studiją apčiuopiamą, stabilų, suprantamą. O ar teka su kažkokiais tokiais nemaloniais įvykiais, ar nuomonėms susidurti, ar nepalaikymu? Ne, iš artimos aplinkos tuo tikra nebuvo, o visuomenė tai, kaip visą laiką, čia dabar bus ragana, žinai.
čia pribors ateitį. Aha. Nors, tu realiai nieką negali tu išborti žmogų, nes čia ir žmogus sugyvent pasirinkimus, ką pons pasirinkti apie ir būna. O palaikymą, turėjau palaikymą. Kadangi mona, sakykime, iš mona pačios pos, tai ganėtina sąmoningi tėveliai ir, tai ir palaika, ir patys ir prijaučiantis tokiem dalykam, o iš kitos pusės kažką aš jau galvoju, kai išaugau, ką reikia paklausti. Palaiko, tai ar palaikytų, nepalaikytų, vis tiek buvau užsibrėžus tikslą. Aš jau manau, kad galiu daryti sprendimus gyvenime pati. O man klausimas iškilva, pažiūrėjau, tie numeriai, ne, tau skaičiuką kažkom pasako, ar būn kažkokios negatyvios informacijos, kurios nenorėtum atskleisti, arba nuliūdinti tą patį klientą, kaip elgatės tu aš parašau viskom, kaip yra. Tai silpnų nervų nesikreipkit. Ne, aš juokauju. Ten nieko blogo nėra iš tikrųjų, ten yra ir skaičių pliusinis savybės, ne ir minusinis. Ir aš šiaip su žmogum pašnekėjus, aš negaliu pasakyti, kad tu esi tas minusas. Kol tu nesutinki gyvą žmogaus ir tu gyveni per minus. Juk žmogus pats tik tą skaitydams, on tą supranta, ar on stovėtų per pliusą, ar per minus. Ir pats daro pasirinkimus, ar nori kažko keisti, ar nenori kažko keisti. Tai čia ir tik pasirinkims, ko mums darys su tą informaciją. Tai nieko baisaus nėra. Nieko baisaus. Ne. Ir pavyzdžiui, esi kilus iš Plungės, ar ne, bet ar senai gyveni Rietavį? 11 metai. 11 metai. Ir kaip sekasi Rietavį ton veiklą vystyti? Nes Rietavas nedidelis miestėlis. Visi viens kitą pažįst. Kaip, ir tų klientų ir iš Rietavo, bet ir daugelis klientų, kad ir ne iš Rietavo. Nes susikūriau pati irgi savo ir internetinį parduotuvį ir nebijau vesti socialinių tinklų, nebijau būti matoma, girdima. Tai pasaulis atvers ir klientų iš visur. Tai visas didžiausias baimės esi nugalėjus. Nemanau. Irgi nėra tiek, kad aš nebijočiau. Čia ir pirmoji patirtis, kada aš nekinė savo prieš kamerą, paskiau jeigu netinki ištrini, bet jau atidaviau ton galią jūsų rankas. O dar man kėla klausimas, apie tos pokyčius. Man labai sudomina aktuali ta tema. Sakai nebijoti, ne? Bet kaip reikia pajust, kad tau jau gyvenim reikia pokyčių? Nes mes vis negirdim savęs, vis gal kažką išgirdim. Kūnas pasakys viską. Kūnas. Klausyti kūno. Kūnas pasakys viską. Gal gali pasakyti plačiau, kūn tu turi minį? Ligas tikriausiai? Ir ligas, ir šiaip emocinį būseną. Pradėti klausytis tiesiog savis, ne? Kažkom tai dara, žiūrėk, ar tu jauti įtampą, ar tu jauti. Tiesiog pradėti klausyti savis, stebėti savim, kaip tu jautys. Mes dažniausiai visi esame įpratę gyventi autopilotu. Taip. Davai visi greta. Ir savim tu pamiršti. Bet kai tu biški sustoji, arba tavam sustabdo, jeigu tu nesustoji, tai tada pradedi klausytis, aišku, atsakymo, kas čia yra netep. Ir kadangi aš nemėgstu eiti ten pas gydytojų arba aiškuoti, kaip čia pasilipninti tus visus simptomus. Tai kažką prieš gydytojus turi? Ne, visiškai nieko neturiu, bet aš tiesiog nežinau, bet aš nemėgstu. Aš mėgstu aiškuoti priežasties, kodėl tai vyksta. Nes visas liekas juk atsirond, ne šiaip savo išlėmus. Tai ir nervins, įtampa, kažkas negera, susikaupu vidau, ir tik per ligą jau pasireiškia. Tai aš mėgstu atrasti ton šaknį ir nušarauti, kad nesikartuotų. O ne, šiaip išgydytas niek neturiu. Nes šias laikas ypatinga, ne, mes, ir tas mūsų temps ir atrodo vis toliau, vis mes greičiau gyvenam. Gal gali kažkam pakomentuoti iš savo nuomonės, patirties, ar mums reikia sulėtinti ton tempą, ar kai sulėtėjau, nieks nepasikeitė. Kai sulėtėjau, nieks nepasikeitė. Keisti požiūrį. Dėl ko tu bėgi? O dėl ko tu bėgi? Koks geras klausimas. O kur tu nubėgsi? Mes visi nubėgsim ten pat. Nebijokit klausytis savęs, nebijokit būti savim unikalus, nebijokit sugrįžti savim. Dabar ir tas laikmetis, kai mes žiūrim, ta čia tuo, kita, ton dar, yra mon reik.
ir aš bėgsiu, darysiu, nu stop, tu gal ne to esi atėjusi, nu neperdėk, sugrįžk, sustok į savam, atsistok į savo ašį ir eik savo keliu, įdzin, kas ten aplinkų kontaro, nebijau būti savim. Nu, mes ne visi žinom, kas ta mūsų yra. Aš galiu padėti sužinoti. Aha. Tai aš galiu padėti sužinoti. Aha. O dar aš vat, toks buvau pasirašęs klausimą, kas tavo manim, tavo gyvenime pats svarbiausias dalykas, koks tau tos vertybės yra, nes mes ir apie karjeras, apie bėgimus, kas tau yra svarbu? Šiuo momentu, kas mums svarbu? Atrasti harmoniją galbūt savy ir visam kame, balansą. Nes aš esu, yra sielų, katros ir gėmusis, ne, žemė užgėmus yra nimtas, paprast, žemėtiškas gyvenims, anims yra kaip ir viskas aišku. Aš esu biški iš toliau atkeliavus kitokį sielą ir man reikia išmokti gyventi žemė. Prie tų visokių tokių dalykų. Tai aš turiu labai išmokti harmonizuoti tiek savo energiją, tiek ieškoti tuo balansą tarp savęs tikruosios ir gyvenimo žemė. Kaip įdomi. O gali paklausti, čia ir gal nerašytų, o iš kur sužinojai, iš kur tai esi? Iš numerologijos? Iš numerologijos. Viskas yra užkoduota mūsų gimimo dato. Nu, tiek, kad gyvenimu neveinu. Kad kūns veina gyvenimą, tai faktas, bet kai siela kažkur iškeliavom. Kas nors pagalvoja, kur ran iškeliavom. Ir kiekvieną gyvenimų tor. Nu čia, sak, negalim diskutuoti apie tikėjimą, teologiją, seksualinę orientaciją ir politiką. Tai čia aš gal neatsakysiu tom klausimą. Ne, jo, bet šiaip kaip pagalvoja, ne, tai ir tuo pačiu ir trečią dieną kėlėsi iš numirusių, tai kur nusikėlė. Tai kažkur nusikėlė. Mes kiekvienas, ta siela to ir neveina gyvenimą. Ir jeigu tas, kas tik ta reinkarnacija, mes kiekvienas turėjom patirčių iš praeitų gyvenimų. Juk yra ir jūsų gyvenim kažkokių tai dalykų, kur atrodo, mums nieks to nemokėna. Manis nieks tuo nerodė, aš nesimokinau, bet aš iš kažkur to nežinau. Arba tas dežavų. Tai čia jau kažkas ir buvo. Kuo daugiau pas jūs yra klientų tarp? Ar moterų, ar vyrų? Moterų. O kodėl tiek vyrų? Kaip jūs galvojate? Aš manau, todėl, kad moteris yra žingeidesnis. Anos galbūt netgi yra ir jautresnis ir labiau rūpi visokiai tokiai gilesnį dalyką negu... Bet yra, aišku, ir vyrų tokių, tik ta mažumas. Moteris yra labiau linkusis augti, tobulėti, žinoti, ieškoti atsakymų. Kodėl eiti visokias terapijas, gydyti savam visi apkap, ne tik iš išorės, bet ir iš vidaus. Tai moteris. Ir čia, kaip kalbėjom, gal atsirasti skirtums, ne tarp vyrų ir moters santykius. Sakykime, tas pats asmeninis saugiams, ne, ir kada tu praplėti ton savo sąmonę, daugiau moteris praplėt, o vyrs leikt užstrėgis, gali pasakyti, viens leikt 3 klasė, kits jau 7, yra nebeiški ir sunkiai apie tom patį kalbą susikalbėti, nes vyrs nebesuprant, ko moteris saka, nes pats nesimoka, ne, ir nesigilin, o... Ir išsisker klasių lygis. Taip, viens pabaig mokyklą, o kits ir leikt. Tai, manau, todėl ir daug tų skirybų. Tai patarimas būtų domėtis kartu, ir vyrams, ir moterims, augti kartu. Taip, ir kai tu viens kitą pažįsti, tau ir viens kitą lengviau suprasti arba viens kitą palaikyti. Tu žinai, anos stipriasis savybės, tu žinai, anos stipriasis savybės, ne? Ir jų šeimo galite užkurt, nežinau, kokį pertikai sujungi savo galės, ne? O galiu tik asmeninį klausimą paklausti, o kaip tavo antrą pusę, nes tu paėjai visai kitą sferą, kaip sekės va čia išbalansuoti, ar jums irgi domėjus kažkur? Ne. Mano vyro neįdomu.
Bet jūs nebuvo skirtum, mums gal kitas kažkokias dalykas domėjos ir Aš susikalbėjo. kadangi jau, ta prasme, aš mokinus, aš suprantu, kodėl vyksta tam tikri dalykai, aš suprantu, kad aš nesu atėjus tam, kad pakeisti kitą žmogų, aš priemu tokį, koks on ir, pasirinkims ir toks, on man netrukdo, aš netrukdau vanam. Tai mes gyvenam. Tai ko yra ramybė? Ko yra ramybė, 18 metų. Tai linku dar daug metų pragyventi kartu ir žinau, kad gimtadienis artėja. Tai mona palinkėjimų, bet pasilinkėk pati savo, nes tu žinai geriausia, ko tau reikia. Tai ačiū labai, kad rada laiką. Ačiū, kad pakvietėt. Ir ačiū žiūrovams.